Tęsime laidą Nauja diena. Vokietijoje po teisinio ginčo atidengta Lenino statula Jungtinių valstijų žiniasklaidoje pasirodė Vladimiro Putino pasirašyta esė apie šios įvykius bei jų reikšmę vakarų pasauliu. Kalbame su Vilniaus politikos analizės instituto vadovu Mariumi Laurinavičiumi. Pone Laurinavičiau, gerą dieną. Labai diena. Pradėkime nuo Vladimiro Putino esė JAV žiniasklaidoje, kiek tai apskritai yra reikšmingas faktas, išskirtinis reikšmingas įvykis, tai kad na, tokie tekstai vakarų žiniasklaidoje apskritai atsiduria. Na, tai aš ko gero pabrėžčiau būtent tai, kad tai yra skelbiama vakarų žiniasklaidoje ir matyčiau būtent tai kaip pagrindinę problemą. Nors kita vertus tas žurnalas The National Interest yra leidžiamas tokio Dmitry Sainz, kuris iš esmės yra, jį reikėtų laikyti, nors jis išvyko į Jungtinės valstijas pakankamai seniai, net buvo vieno prezidentų patarėjas, bet jį reikėtų laikyti Rusijos įtakos agentų, nes tai yra žmogus, kuri, kaip įtariama, iš esmės netgi susijęs su KGB ir Rusijos, tiksliau, Sovietų Sąjungos slaptosiom tarnybom ir visai tikėtina būtent todėl ir išvykęs į vakarus ir būtent todėl tęsęs tą, nu, sakykime, Rusijos įtakos agento veiklą, jisai minimas netgi šitam Müllerio tyrime dėl kišimos į rinkimus Trumpą. Tai žodžiu, iš esmės, nors tai yra vakarų žiniasklaida, vakarų ir pakankamai įtakingas tas žurnalas, turbūt reiktų sakyti, bet tai yra būtent Rusijos dezinformacijos kanalai vakaruose arba Rusijos įtakos kanalai vakaruose. Tokių platformų kaip The National Interest, panašaus profilio žiniasklaidos priemonių vakaruose, kiek jų yra daug ir kokia yra jų įtaka? Na, vėlgi, tokių, ko gero, nėra daug, nes tai yra The National Interest, tai yra toks, na, pakankamai specifinis arba specializuotas žurnalas, tai yra daugiausia skirtas žmonėms besidomintiems būtent tarptautinę politiką, tokių Jungtinėse valstijose tikrai yra ne vienas, jis vienas iš daugelio, bet tai nėra ta tokia tradicinė žiniasklaida, ne Washington Post, ne koks nors žurnalas Time, ne tos tradicinės televizijos, tai tokių būtent aš ko gero bent jau Jungtinėse valstijose daugiau nežinau ir ko gero gal net ir niekur kitur labai nėra, bet tos Rusijos įtakos. Užstrigo šiek tiek mūsų pokalbis su Vilniaus politikos analizės instituto vadovu Mariumi Laurinavičiumi. Netrukus bandysime pokalbį pratesti. Kalbamės apie pastaruoju metu vakarų žiniasklaidoje stebimus reiškinius. Pone Laurinavičiau, ar jau turim ryšį su jumis? Aš jūs girdėjau visą laiką. Buvo šiek tiek sustojęs vaizdas mums, tai tiesiog prateskite mintį, kalbant apie na, gausą tokių žiniasklaidos priemonių, jų įtaką, baigiam ties to, kad tai nėra Time, nėra Washington Post ir panašus leidiniai. Tai jeigu kalbant būtent apie tą tradicinę jau žiniasklaidą, tai yra masinė žiniasklaida, tai būtent pastaruoju metu aš tikrai stebiu stiprėjančią Rusijos įtaką vienais ar kitais būdais. Tai tikrai nėra kažkoks masinis reiškinys, jokių būdų mes negalime pasakyti, kad tos tradicinės vakarų žiniasklaidos priemonės kaip nors tampa Rusijos dezinformacijos kanalais, to tikrai nėra, bet būdų kaip skleisti ir per jas savo įvairią dezinformaciją Rusija randa vis dažniau. Tai yra, vėlgi, jeigu žiūrėti istoriją, tai kada darė KGB, tai nėra nieko naujo. Žurnalistai kaip tokie buvo vieni iš pagrindinių KGB taikinių visais laikais, nes tai yra labai puiki įtakos sklaidos priemonė. Tai aš net nebejoju, kad ir šiais laikais Rusijos saugumo tarnybos tikrai taikosi į žurnalistus. Jie, dalis jų pasirodo per, sakykim, tuos mums labiausiai žinomus rusiškus dezinformacijos kanalus
kur vakarietiškų veidų taip pat yra, tai aš turiu mintyje Sputnik ar televiziją AT ar panašius kanalus, bet per tą tradicinę vakarų žiniasklaidą Rusija irgi taip pat stengiasi skleisti tą savo dezinformaciją vienais ar kitais būdais, pasitelkdamus vienus ar kitus žurnalistus, kartais tiesiog manipuliuodama kažkokia informacija, kurią jie gali kažkaip pateikti vakarų žiniasklaidai. Tai to, tas pastaruoju metu aš tikrai stebiu to suintensyviai. Turint omeny šitą teiginį, kaip būtų galima aiškinti tokį procesą, kodėl Rusijos propagandos mechanizmai susilaukė šiek tiek daugiau sėkmės pastaruoju metu? Na tai yra kelios priežastys. Pirma, matyt, Rusija vis dėlto dar pakankamai supratimo apie tai, kas yra Rusija ir kaip jinai veikia, trūksta. Tai mes galų gale turime ir Lietuvoje visokių pavyzdžių, kurie žmonės lietuviškais vardais, na, nežinau, ar tai galima pavadinti tikromis žiniasklaidos priemonėmis, bet įvairiais žiniasklaidos klaidos būdais skleidžia tas Rusijai naudingas žinutes. Tai tie patys procesai vyksta ir vakaruose. Ir vėlgi, aš sakau, yra Rusijos pastangos netgi verbuoti vakarų žurnalistus, per juos skleisti tą savo žinias jiems reikalingas. Yra pakankamai daug nesupratimo, kad, sakykime, na, tam kokioj nors Latvijoje, pavyzdžiui, buvo skandalas dėl bankiniai skandalai ir staiga atsiduria AP, man rodos, tekste su visom nuotraukom iš ten susitikimo Latvijos bankininko kažkur tai Rusijoje, kas aišku nėra gerai, tai niekaip neišteisina to Latvijos bankininko, bet iš esmės istorijos, kai kažkokia medžiaga vakarų žurnalistams tiesiog atiduoda vienais ar kitais būdais Rusijos struktūros arba su Rusija susiję oligarchai, o tuo mano minimu atveju, tai ten visiškai akivaizdu buvo, kad skundėsi Rusijos bankininkas, kuris netgi įsivėlėsi visokius ten pinigų plovimo skandalus ir visą kitą. Ir jisai per jį vakarų žiniasklaida naudojasi, sakykime, jo teikiama informacija ir tuo pačiu, aišku, yra dalis informacijos, kuri yra visuomenės interesas žinoti ir to tikrai negalima neigti, bet tuo pačiu tas, sakykime, oligarchas, mano minimu atveju, sugeba manipuliuoti tokia žiniasklaidos priemonė kaip AP. Tai tokių atvejų tikrai jų vis daugėja. Grįžtant šiek tiek prie Putino esė ir tos esė turinio, 1939 metais mini Vladimiras Putinas, sakykime taip, Vilniaus miestas ir jo apylinkės, buvo gražintos Lietuvai, po to sakoma, kad Baltijos Respublikos SSRS sudėtyje išsaugojo valdžios organus, kalba buvo atstovaujamos, na, žodžiu, savo norų viskas ir laisvės buvo Sovietų Sąjungos sudėtyje pakankamai, taip teigiama toje esė. Kokios priežastys to teigimo būtent dabar ir kas yra tikslinis adresatas to žinutės? Na, tai tikslinis adresatas, kadangi čia yra amerikietiška žiniasklaidos priemonė, tai aišku, tai yra Amerikos auditorija, tuo pačiu, kadangi per Amerikos auditoriją tas žinutės gauna ir viso pasaulio auditorija, tai aišku, kad tai yra pasaulinė auditorija. Bet aš tai sakyčiau, jeigu mes pradėtumėm žiūrėti tekstą, tai šitame tekste mes nematome absoliučiai nieko naujo. Tai yra ta žinutė, kurią melaginga žinutė, kurią net ne Rusijos, net ne Putino, o Sovietų Sąjungos propaganda bandė įkalti į galvą pirmiausia, aišku, mums. Tai yra mums gyvenusiems Lietuvoje, okupuotoje Lietuvoje, bet jinai bandė įkalti į galvą ir visam pasauliui. Vėlgi, tas visas rašinys tikrai neskirtas vien tik tai Baltijos šalims, čia yra tik tai viena detalė to, bet ir ta pagrindinė mintis turbūt, arba pagrindinė žinutė, kaip aš ją suformuluočiau turbūt iš to rašinio, kad būtent visi vakarai,
arba mažų mažiausiai, ko ne visa Europa yra kalta, nors Jungtinės Amerikos valstijos irgi ten minimos, dėl būtent Hitlerio iškilimo ir antrojo pasaulinio karo, o Sovietų Sąjunga visus vakarus ir apskritai visą pasaulį nuo to nacizmo išgelbėjo. Na, tai čia buvo pagrindinė tokia žinutė. Tai vėlgi net ir šita žinutė yra visiškai nenauja, tai yra tai, ką Sovietų Sąjungos dezinformacijos mašina visą ilgus dešimtmečius bandė vakarams įteikti. Dabar Rusijai nutiko problema, kad vakaruose vis daugiau atsimerkiama ir vis garsiau kalbama apie tai, kad būtent Sovietų Sąjunga kartu su hitlerinė Vokietija sukėlė tą antrąjį pasaulinį karą. Ir Putinas jau ne pirmą kartą, čia vėlgi reiktų pastebėti, kad tai yra ne pirmas paties asmeniškai Putino išstojimas, tai jisai bando tą vis labiau ryškėjantį tiesos naratyvą vėl uždengti savo dezinformacijos kažkokią skraistę. Tai aš tai tiesą sakant, manyčiau, kad mes, aišku, vakaruose turime skleisti savo žinią apie tai, kad apie visą okupaciją ir apie tai, kokia yra būtent Sovietų Sąjungos kaltė, ne tik tai dėl mūsų okupacijos, bet ir dėl antrojo pasaulinio karo, bet reaguoti tiek į būtent Putino dezinformaciją, aš nematau didelio pagrindo. Tai yra turbūt nesibaigiantis procesas, kuris tiesiog nuolatinis reagavimas į tai kažkokios ypatingos naudos mums ko gero neduos. Dar toks įvykis susijęs su Sovietų Sąjungos paveldu. Lenino paminklas iškilo Vokietijoje po teisinių ginčių, jis turėjo iškilti šiek tiek anksčiau, Lenino jubilėjaus proga. Kas tokius reiškinius vakarų Europoje paverčia įmanomais? Na, vėlgi mes turėtumėm turbūt suprasti, kad ne tik Putino Rusija, bet apskritai nuo Sovietų Sąjungos nelabai kas pasikeitė. Tie Rusijos įtakos klaidos kanalai, jie nesibaigia politika, nesibaigia žiniasklaida, informacinių laukų. Tai yra ir teisinis laukas, ir apie tai ypač ekspertai pastaruoju metu tikrai labai daug kalba apie tai, kad Rusija manipuliuoja tiek tarptautinės teisės normomis ir tarptautinėmis sutartimis, ir tarptautiniais teismais, ir tarptautiniais arešto orderiais, bet tuo pačiu jis stengiasi manipuliuoti ir nacionalinėmis teisės sistemomis. Tai Vokietija iš tiesų pabandė teisiniais būdais užkirsti kelią būtent Lenino paminklo pastatymui savo šalyje, bet būtent Vokietijos teisinė sistema, manipuliuojama aišku taip pat ir iš Rusijos, nusprendė, kad nėra pagrindo tą uždrausti. Tai aš manyčiau, kad vėlgi tas paminklas kaip toks, ko gero, nėra pagrindinė problema. Pagrindinė problema yra tai, kad vakarai iki šiol nesugeba atsispirti Rusijos įtakos klaidai ir manipuliacijoms savo teisinėse sistemos. Šiame fone ir Black Lives Matter fone jūsų akimis kiek grėsminga gali būti radikalaus kairumo matomumo, sakykime, tai pastaruoju metu tendencija vakaruose? Na, vėlgi mes dažnai sutelkiam dėmesį į vienus ar kitus. Tai vėlgi, net jeigu kalbant apie, grįžtant prie tos temos apie riaušės, kurios buvo tikrai apėmusios Jungtinės valstijas, tai juose buvo tiek dešinieji radikalai, tiek kairieji radikalai. Ir jeigu mes kalbėsime apie Rusiją, Rusijai tiesą sakant nėra didelio skirtumo. Jie stengiasi įvairiais būdais įtakoti ir kairiosios radikaliosios pusės, ir dešiniosios radikaliosios pusės, bet kas svarbiausia, tai vėlgi aš netgi rašydavau savo studiją apie Rusijos kišimas į rinkimus, aš tą labai norėjau pabrėžti ir visais būdais stengiuosi pabrėžti, turėdamas galimybę, kad Rusija vėlgi stengiasi įtakoti ne tik tai radikales jėgas,
Rusija pirmiausia stengiasi įtakoti tas tradicinės politinės jėgas visose valstybėse. Tai mes turėtumėm kalbėti apie kompleksinę Rusijos įtaką ir vakarų, taip pat ir Lietuvoje mes turime pakankamai dar problemų, nors manome, kad esame šiek tiek atsparesni ir ko gero pagristai manom, kad esame šiek tiek atsparesni, bet mes turim kalbėti apie tą kompleksinę Rusijos įtaką ir tuo pačiu kompleksinį pasipriešinimą tai Rusijos įtakai, matydami visas tos dėlionės dalis, ne tik tai vieną ar kitą įvykį, vieną ar kitą faktą ir tai, kaip mes reaguojam būtent į faktą. Kol kas tiek vakaruose, tiek dažnai ir Lietuvoje mes turim problemą, kad būtent mes tiesiog reaguojam į tai, ką daro Rusija, bet neturim strategijos, kaip priešintis visam tam poveikiui. Kągi, labai ačiū už pokalbį, laidą Nauja diena netrukus pratęsime, tačiau prieš išeinant pailsėti trumpai, pakankamai karšta žinia, Jaroslavas Narkevičius klimsta dar giliau. Skiria 1 milijoną eurų Trakų Šalčininkų keliams apeidamas taisyklės, taip skelbia portalas Delfi. Susisiekimo ministras Jaroslavas Narkevičius praėjusią savaitę išdalino dar beveik 16 milijonų eurų iš viso automobilių kelių direkcijos valdomiems valstybinės reikšmės keliams remontuoti ir asfaltuoti ir beveik 1 milijoną eurų atseikėjo trims Trakų ir Šalčininkų rajonų projektams, kurių nebuvo direkcijos paraiškoje. Taigi, Jaroslavo Narkevičiaus negandos nesibaigė, atrodo, bus dar sprendimų, į kuriuos reikės pažiūrėti šiek tiek atidžiau. Matysime, kaip klostysis ši istorija, galbūt dar net šios laidos metu. Visiškai netrukus sugrįšime į eterį, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.